Labas maisto mylėtojai! Helovino išvakarėse gaminu baisiai skanę pepperoni pizzą, kuri nustebins ne tik savo skoniu. Parodysiu, kaip pasigaminti skanų picos padą, kuris tiks bet kuriai jūsų mėgstamai picai. Tad nusirašykite visus produktus, kurių jums reikės ir galime kipti į darbą. Pirmiausia, užsiminkome picos padą, nes jis turės pabūti šiltai apie 1 valandą, kol tešla pakils. Į indą pilame miltus, mieles, druską ir viską išmaišome. Dabar supilame visą vandenį su aliejumi ir užminkome tešlą. Tešlą minkome apie 10-15 minučių. Vanduo turi būti kambario temperatūros, tam, kad greičiau suveiktų mielės. Paruoštą picos tešlą dedame į aliejumi pateptą indą. Uždengiame rankšluostuku ir kildiname šiltoje vietoje apie 1 valandą. Kol tešla pakils, tuo tarpu pasiruoškime visus produktus, kuriuos dėsime ant picos. Riekelėmis susipjausime peperonį, pievagrybius, alyvuoges bei susitarkuojame sūrį. Praėjus valandai picos tešla yra gražiai pakilusi. Dabar beriame ant stalo šiek tiek miltų ir iškočiojame didelę apvalę šeiminę picą. Ant picos pado pilame trintų pomidorų tyrę ir paskirstame. Pabarstome sūrio, išdėliojame pievagrybius, peperonį, alyvuoges ir dedame kepti į 250 laipsnių temperatūros įkaitintą orkaitę. Picą kepame apie 15-20 minučių. Pica iškepus, paskaniname ją baziliko lapelį, skanaus. Kas gali būti geriau už gerą helovinišką kiną ir šalia garuojančią picą? Ačiū, kurie žiūrite mano receptus ir prenumeruojate kanalą. Čiau!